Vaizdinė failas. Bet ir pats gražu.
pirmi lankytojai. Truputį. Aha, viskas tam. Va, gerai. Nu, kaip šitą. Plojimas. Ką? Plojimas. O kaip šitą? Wow. Žiūrėkite, kaip vėdikinį kiaušinį. Jo, žiūrėkite, wow, labai dėl tokia. Lė su šukosena gera. Nu. Pasiekė, lygiasias, su kiaulėm išlaštė. Išlaštė. Aš turiu bandau, kai čia?